Labas rytas, prasidėjo atostogos, galiu save palepinti mūsų Atomy kompanijos produktais. Kai nereikia niekur skubėti, kai gali atsikelti kada nori ir daryti ką nori. Šį kartą padarysim iš tikrųjų eksperimentą. Niekada to nesu dariusi, bet manau pavyks, nes teko girdėti, kad galima panaudoti kaukę dedant spiruliną, galima panaudoti mūsų spirulinos kapsulę, galima panaudoti mūsų juodąją kavą ir mūsų šitą 4 rinkinį priežiūros vakarinį sistemą kaukę nulupama. Na ir dar iš tikrųjų teko girdėti, kad nulupamos kaukės nedžiūsta prie tokios temperatūros, kuri yra dabar. Tai yra virš 30+. Na tai kągi, šį kartą vyksta eksperimentas, pabandysim naujus produktus į kaukę, pabandysim ir temperatūrą ir pasižiūrėsim, ar iš tikrųjų džiūsta ar ne. Tai kągi, įsispaudžiam kaukės. Taip, aš imu induką tokį. Turiu padėjėją Katę, tai iš manęs viską vagia. Jai visko reikia. Iš tikrųjų, ir ji nori būti taip pat irgi graži, kaip suprantu. Tai va, kažko sunkiai spaudžiasi. Taip. Bandau. Na, maždaug tiek tos kaukės išsispaudžiau. Įdėsim dabar spiruliną. Taip, ją reikia atidaryti. Taip, sudėsim mes ją visą. Taip, spirulina jau viduje. Ir įdėsim truputį mūsų Atomy juodosios tirpios kavos. Visą nedėsiu, bet truputėlį. Va, kelis grūdukus. Na va, ir viskas. Tikėkim, Katė manęs čia, mano augintinė nepavogs, reikia pasislėpti, nes jau pirmą pakelį bandė pavogti iš manęs. Tai dabar taikosi vėl. Tai brangioji Katė. Na ką, dabar bandysim visą šitą dalyką išmaišyti. Reikia pamaišyti, kad jinai patirptų. Ir kava, kad ištirptų. Tai va, sunkiai maišosi, bet manau įsimaišys. Jos spalva tokia įdomi gavosi, negrinai žalia, nes ir kava pas mus įmaišyta yra. Taip, bandysim tepti ir žiūrėti. Na ką, dar truputį matau yra kavos. Dar maišom nuo senelių visur. Nuimkim, kad neliktų. Taip, tokią kaukę reikėtų laikyti 15-20 minučių ir po to ją gražiai nulupti. Na, pažiūrėsim, kiek tos tiesos, kas liečia temperatūrą. Šiaip aš niekad nepastebėjau to, bet girdėjau, tai dabar ir pamėginsim. Tai va, kaip ir išsimaišė, taigi mes turim mūsų Atomy kompanijos kaukiai skirtą teptuką, turiu aš dar ir kitos kompanijos teptuką, užsisakiau šitą pabandyti pasižiūrėti, kas per teptukas, tai va matot silikoninis teptukas, na toks įdomus iš tikrųjų. Tai va, nu kągi, bandysim nusiimti akinius. Ir bandysim tepti kaukę ir žiūrėti, kas čia gausis. Na, tikėkim, pavyks. Na, be akinių sunkiai matau, bet kažkaip gal labai neįsitepliuosiu, neįsimozuosiu. Stenkitės prie pat po akių netepti kaukių.
zonos. Taip. Išsitepkim. Jo, spalva tokia įdomi, vis dėlto, kaip sakoma, spirulina paėmė savo. Jos spalva. Aišku, per daug storai kaukės nereikėtų užtepti ir per daug plonai, nes esu kelis kartus ploniau užtepusi ir, kaip sakoma, ta kaukė labai sunkiai nusilupa, nes matomai nėra ką lupti ir praktiškai reikėjo beveik vos nenuplauti ją. Oi, tai biškis storokai gausi. Nu, vat, ką reiškia žmogus, kai nematai be akinių, sudėtinga ištepti vienodai visur. Jo, be abejo, moteris, niekada nepamirškite vat kaklo srities. Ir būtinai, kai tepate kremą ar kitus produktus, visada tepkite ir dekolte. Nes iš tikrųjų, kaip sakoma, moters veidas pasibaigia ties krūtinė. Tai va, tai žinokit, kur moters veidas yra, kur jūsų veidas yra. Ir būtinai pamaitinkit, padrėkinkit, palepinkit šią vietą. Nes, nagi vis tiek dekolte tai yra ta vieta, kai mes, kaip sakoma, rengiamės suknelę, rengiamės bliuskutę, ar švarką dedam, ar dar kažką, na jinai vis tiek kažkaip krinta į akis ir kai matai, kad iš tikrųjų veidas liktai vat išpuoselėtas, kaip sakoma, pridrėkintas, uždėta pudros ar kitos makiažo ten priemonės ir tu matai, kad šita vieta, kaip sakoma, visiškai neprižiūrima, visiškai nepadrėkinta, nepamaitinta, nepapudruota. Tai truputį, kaip sakoma, gaila šitos moters ir jos odos, nes, nu, matomai gal žmogus nežino, gal nesidomi, gal neskaitė, gal dar kažkaip. Na va, tai dabar mes kaip jau ir išsitepliojom, dabar eisim ramiai pagulėti 15-20 minučių. Išsitepus kaukę, neikit plauti indų, neikit tvarkyti kambarių. Pasistengkit kuo mažiau kalbėti, kaip ir aš. Nekalbėkit, nes kaukė turi sustingti. Tai dabar aš uždarau savo burną ir einu pailsėti 15 minučių. Na, iš tikrųjų turiu pasakyti, sunkokai džiūsta, sunkokai. Tai va, naudojam vėduoklės efektą. Jaučiu, kaip jau traukia veidą, vadinasi džiūsta. Na, reikia, kaip sakoma, papildomų priemonių. Kas turit vėduoklę, tai šiltuoju laiku, aš manau, kad pravers. Užsidėjus kaukę pavėdinti. Na, o šiaip tai, jo, iš tikrųjų sunkokai džiūsta, nes matomai temperatūros įtaka turi įtakos mūsų kaukiai. Na ir matysim dar, kaip ji lupsis. Tai va, praėjo 10 minučių. Iš tikrųjų, dar jaučiu, kad yra nesudžiūvusios kaukės. Tai bandysim dar 10 minučių palaikyti, vietoj 15-20 ir mėginsim va šitai buvo pasivėdinti. Tai ką, laukiam dar 10 minučių. Na kągi, praėjo 20 minučių. Jaučiasi kai kuriuose vietose dar yra truputį tokio minkštumo, vadinasi, kaukė nėra sustingusi, nors ir naudojau papildomą vėdinimo sistemą. Iš tikrųjų taip pasiteisina temperatūros buvimas aukštos nulupamai kaukiai. Sunkokai džiūsta, tai aš manau, kad ir visos kitos nulupamos kaukės lygiai taip pat kaip ir mūsų kompanijos sunkiai džiūsta prie tokios temperatūros. Na tai ką, bandysim dabar nuimti, jeigu pavyks čia mum,
nulupti ją, tai būtų labai gerai. Bet jeigu ne, tai teks tada eiti nusiprausti. Kol kas lupasi kaip ir visai neblogai. O, na, žiūrėsim. Kaip ir pusė, kaip sakoma. Aišku, čia dar truputį liks plaukuose, bet čia reikės juos išsivalyti, susitvarkyti, nes čia irgi truputį kliuvė. Na, kaip ir visai neblogai. Kaip visai neblogai uždžiuvo. Jau galvau, kad iš tikrųjų bus žymiai blogiau. Tai va, naudokit papildomą vėdinimo sistemą, merginos. Na, priemtakį truputį galvat yra tos tokios, kur nesustingė, va, yra gal truputį storiau pasitepė, gal kaip sunku pasakyti, bet šiaip iš tikrųjų rezultatas gana neblogas. Aš jau galvau, kad bus žymiai blogiau ir teks čia man suvargti, labai net suvargti, bet kol kas visai nieko. Visai nieko. O, čia net ir labai pritraukia, matyt, vat kur ploniau, tai, oi, su visais plaukais net. Aišku, truputį gal patepiau per daug, nes be akinių sunkiai matosi. Tai gal ir daugiau pamazojau. Tai, oi. Na, iš tikrųjų, esu, va, šitoj vietai sunkiau lupasi, nes čia nelabai, kaip sakoma, yra, va, matote, tokia dar košė. Tai nelabai matomai padžiuvo. Na, aišku, dar teks užsidėjus akinius persižiūrėti, nes būna, kad lieka likučiai visokie nenuvalyti, nesutvarkyti. Tai iš tikrųjų, na, čia va matosi dar yra nenudžiūvę, nes iš tikrųjų gal sunkiau pasmakriai džiūsta. Nes yra dar va truputį košės, tai nu sunkiai lupasi. Tai va, bandysiu aš nusilupinėti, užsidėjus akinis viską trumpam ir po nedidelius pertraukėlės grįšiu atgal. Na, atrodo, visur pavyko nusivalyti, be abejo, čia truputį matomai mažiau pastingė buvo, gal storiau patepiau ar kaip, tiesiog tokia košė buvo. Bet tai ją nuploviau ir viskas tvarkoj. Šiaip veido oda tokia iš tikrųjų, kaip pasakyti, tokia minkštutė, va. Tokia pridrėkinta, kaip sakoma, netraukia veido. Be abejo, šita kaukė puikiai išvalo poras. Tai va, tai sakykime, įdėjus gal mūsų kavos, tai gal patonizuoja odą. Na, be abejo, ir mūsų spirulina turi be abejo labai daug vitaminų, labai daug turi mikroelementų, tai iš tikrųjų mūsų odai visi šitie dalykai tai tikrai į naudą. Na, be abejo, toliau po visų kaukių ir visų dalykų, tai va, naudoju mūsų puikųjį rinkinį. Kaip matot, va, 1, 2, 3, 4, 5, 6 produktai, paakių kremas, veido kremas, ampulė, losijonas, toneris ir serumas. Tai yra iš tikrųjų puikūs produktai. Na ir be abejo, po visų šitų produktų šiuo metu, kai labai saulė aktyvi, nepamirškit moteris naudoti apsaugą. Tai yra SPF. Pas mus kompanijoje iš tikrųjų didelis arsenalas yra SPF. Tai yra kremai su SPF-ais, taip pat yra su spalva, yra be spalvos. Yra taip pat kušonai su SPF apsauga. Ir be abejo, kas įdomiausia, tai yra pieštukas, kuris kvepia citrina. Šitos produktus iš tikrųjų galima naudoti, kaip sakoma, prieš makiažą pasitepti. Na, o šitą produktą 2 kart dienoje galima tepti ant makiažo. Taigi irgi puikus SPF plus 50. Tai va, galima pasitepti bet kurią vietą veido ir ją apsaugoti. Be abejo, kaip ir sakiau, nepamirškim dekoltę savo. Saugokim ir ją, be abejo, galima ir rankas pasitepti. Jeigu neturime kitokios priemonės, apsaugoti mūsų odą nuo saulės spindulių tiesioginių, kuri iš tikrųjų padeda odai senti, raukšlėtis, atsirasti pigmentiniam dėmėm.
Taigi saugokime save ir savo odą. Taigi, mielosios, jeigu norėtumėt naudoti šios produktus ir kitus produktus, kurių pas mus kompanijoje iš tikrųjų labai daug, tai parašykit man, papasakosiu, kaip užsiregistruoti, kaip nusipirkti, o be to, tų produktų, kurių neturime mes Europos parduotuvėje, aš pati asmeniškai užsakau iš Korėjos. Tai puikia galimybė išbandyti visus produktus, tos, kurius jūs norėsite. Nes dauguma moterų rašo, kaip man užsisakyti produktus iš Korėjos, esu registruota pas žmogų, bet Europos parduotuvėje nėra tų produktų, kuriuos jūs reklamuojat, kaip užsisakyti. Deja, mielosios, aš jums padėti jau nebegaliu. Jūs registruotos esat pas kitą sponsorių, tad kreipkitės į jį ir klauskite, kaipgi užsisakyti tos produktus iš Korėjos. Aš galiu padėti savo struktūros žmonėm ir savo komandos žmonėm. Taigi, jeigu nori pas mane į komandą ir į mano struktūrą, parašyk man. Aš tau padėsiu užsiregistruoti ir padarysim užsakymą iš Korėjos.